Rain, kas lietus, pavyzdžiui, heavy rain, smarkus lietus. Rain taip pat būna veiksmažodžių su reikšme lyti ir priklausomai nuo situacijos vartojamos skirtingos veiksmažodžių rain gramatinės formos. Jeigu lietus lyja kalbamuoju momentu, vartojame esamąjį tęstinį laiką ir sakome it is raining, lyja lietus. Tačiau kalbėdami apie reguliariai pasikartojantį veiksmą arba faktą, vartojame paprastąjį esamąjį laiką, kaip pavyzdžiui sakinyje It rains in autumn, rudenį lyja. Norėdami angliškai pasakyti lietingas, pridėsime prie kamienų rain priesagą y ir sudarysime būdvardį rainy. Pavyzdžiui, the rainy season, lietingasis sezonas, liūčių laikotarpis. Na, o būdvardis su atvirkštinė reikšme be lietaus, sausringas, sudaromas pridėjus prie kamieno priesagą less, sakome rainless. Pavyzdžiui, rainless regions, sausringi regionai. Atkreipkite dėmesį, kad su kamienu rain taip pat galima sudaryti įvairių struktūrinių žodžių, kaip pavyzdžiui raindrop, lietaus lašas, rainfall, krituliai, kritulių kiekis, rainbow, vaivorykštė. Įsiminti vienskiemeninius žodžius kontekste galite išmokyti tokį sakinį. It looks rainy, but no rain falls, even though it often rains outside this rainless town. Like and follow for more.